Labą dieną. Iš pradžio čia visi kalbėjo tarmiškai. Aš noriu pasveikyti biržiečius, kurie čia atvažiavo iš Aukštaitijos, nuo Pasvalio ir visus, kurie kalba biržietiškai ir pasvalietiškai ir panevėžietiškai. Didžiojo šeimos gynimo maršo 2022 rezoliucija. Lietuvos valstybė kūrė tauta ir suverenitetas priklauso tautai. Mes, Lietuvos Respublikos piliečiai, protesto akcijos didysis šeimos gynimo maršas 2022 dalyviai, susirinkę čia mūsų šalies viduryje, gegužės 15 dieną, pirmą. Griežtai smerkiame Rusijos agresiją Ukrainoje ir esame su ukrainiečių tauta, kurios vyrai ir moterys gina savo tėvynės laisvę, palaikome nuo karo kenčiančias šeimas ir vaikus. Griežtai smerkiame Lietuvos valdžią, kuri ciniškai naudodamasi ukrainiečių tautos tragediją, karo pretekstu, faktiškai įvedė diktatūrinį valdymą, totalią visuomenės kontrolę ir nuomonių cenzūrą, persekioja savo veiksmų kritikus ir nepagrįstai riboja kitas konstitucinės piliečių laisvės ir teisės. Pareiškime, kad Seimo ir vyriausybės, nepaisant žmonių valios, priimti ar planuojami priimti prieštaringi įstatyminiai aktai, kuriems nepritarė ir nepritarė didžioji dauguma piliečių, skaldo ir supriešina visuomenę, ekonomiškai žlugdo valstybę ir tuo faktiškai prisideda prie agresyvių Rusijos siekių įgyvendinimo. Reikalaujame užkirsti kelią bet kokiems piktnaudžiavimams ir realiai užtikrinti konstitucinę susirinkimų laisvę. Susirinkimų įstatymas turi būti pakeistas taip, kad visi ginčiai dėl susirinkimo suderinimo būtų galutinai išspręsti teismo tvarka iki prašymo nurodytos datos, o pareigūnams trukdžiusiems įgyvendinti konstitucinę teisę į susirinkimus būtų numatyta ir taikoma reali atsakomybė. Reikalaujama valstybės institucijų nutraukti patyčias priešų paieškas ir panieką pilietiniai visuomeniai skleidžiama visuomeninėje LRT ir žiniasklaidoje. Reikalaujame valstybės institucijų nedelsiant nutraukti bet kokius veiksmus, kuriais naudojantis esamo karo situaciją varžomos visuomenės laisvės ir teisės. Reikalaujame sustabdyti bet kokius planus didinti ar įvesti naujus mokesčius, nedelsiant spręsti klausimą dėl pridėtinės vertės mokesčio būtiniausiams maisto produktams, akcizo kūrui ir degalams sumažinimo ar panaikinimo ir imtis kitų priemonių įtampai visuomenėje sumažinti. Reikalaujame nesvarstyti ir išbraukti iš Seimo darbotvarkės. Pirma, partnerystės įstatymą. Antra, nepilnamečio apsaugos nuneigiamo viešosios informacijos poveikio įstatymo pakeitimą, kurio būtų leista nuo pat darželių vaikams propaguoti konstitucijai prieštaraujančią šeimos sampratą, translitiškumą ir vienalytės santukas. Trečia, narkotikų dekriminalizavimo įstatymą. Ketvirta, Stambulo konvencijos ratifikavimo įstatymą, pašalinant jo projektą iš Seimo teisės aktų sistemos. Vadovaujantis istorinio teisingumo ir valstybės saugumo interesais, reikalaujama Lietuvos Respublikos Seimą nedelsiant svarstyti ir pakeisti Lietuvos Respublikos asmenų, slapta bendradarbiavusių su buvusios SSSR specialiosiomis tarnybomis registravimo, pripažinimo įskaitos ir apsaugos įstatymą ir paskelbti visuomeniai visų KGB bendradarbių sąrašą. Kreipiamės į Lietuvos Respublikos prezidentą. Pirma, remiantis Konstitucijos 77 ir 84 straipsniais, atšaukti prezidentės Dalios Grybauskaitės Seimui ratifikuoti pateiktą Stambulo konvenciją. Antra, 2018 m. birželio 12 dienos dekretą dėl šios konvencijos ratifikavimo pripažinti negaliojančiu. Trečia, kreipėmės į Lietuvos Respublikos prezidentą viešai išreikšti savo poziciją dėl padėties valstybėje ir vykdomo piliečių supriešinimo bei įtampos visuomenės skalavimo, keliančių grėsmę nacionaliniam saugumui, visuomenės rinčiai ir pilietiniai taikai.
Kviečiame opozicinės partijas, šeimų organizacijas ir asociacijas, visus nebejingus valstybės likimui piliečius, kreiptis Lietuvos Respublikos prezidentą, vyriausybę ir savo išrinktus Seimo narius, kad šie reikalavimai būtų įvykdyti. Valstybės ir tautos naikintojų yra tik netiesos ginama saujelė. Mes susigražinsime konstitucijos veikimą ir demokratiją, apsaugusime savo šeimas, savo tautos vertybės ir valstybę. Mūsų tėvynė bus laisva ir gyvos per amžius. Ar pritariat? Ar mes išsaugosim Lietuvą? Ar mes išsaugosim tėvynę? Ar mes išsaugosim savo šeimas?